Trumpas žvilgsnis į Dubajaus tarptautinį oro uostą, kuris yra iš tiesų labai labai didelis. Nežinau, kiek čia terminalų, bent jau aš esu trečiame, tai automatiškai bent trys tai tikrai yra. Čia labai gerai sugalvota smoking lounge. Gali nueit parūkyt ir, sakė, ten labai kerta per galvą rūkant, nes labai mažai vėdinimo. Tas pats visas pastatas yra velniškai, velniškai ilgas ir nežinia, ko čia dar yra. Nuo per milžinišką sieną bėgančio vandens iki tokių žalumynų. Tai taip, vidurnaktis. Hola. Iš lauko šitie langai labai labai įspūdingai atrodo. Ir visi tie keliai, kurie yra, kuriais žmonės išlaipinami iš lėktuvų ir atvežami į oro uostą, tai atrodo, kad galima autostradas tiesti ir jais važinėti automobiliai, trūksta tik šviesoforų. Nors pora buvo, jie ten veikia simboliškai pakankamai, bet vis tiek įspūdį daro savo ir kai važiuoji iš lėktuvo iki oro uosto, tam vos ne 15 minučių, tai galima įsivaizduoti, kokia dydžio čia yra pastatai ir kaip veikia visa ta oro uosto sistema, kad viskas vyktų darniai ir niekas nepasiklystų.